Važarė, atsibodo visi tie sikūrų žydėjimai, tie visi ir merų rinkimai, pakalbėkime būdu ar būdu geriau apie ką nors kokybiškai kitką. Nu, kokybiškai apie ką? Aš siūlau pradėti pakalbėti mums apie hobį, apie kolekcionavimą. Neturiu, žinokit, aš jokio hobio. Ne, neturiu. Išskyrus salos gal gerimą, bet kadangi visą laiką geriu tą pačią rūšį, aštuonių laipsnių. Tai žinokit, čia ne hobiso. Pripažinsiu alkoholizmą. Jis klausomybė, tai. Na, nu, aš vis tiek norėčiau pakalbėti apie kolekcionavimą. Ar žinot, kas tai yra? Na, nu, tai čia, tai tipo, kai parenki nuo markutės ten. Nes tai taip, tai filatelistai, filomenistai, filarėtai, filamentai. Žinot, kad Viktoras jūs. Usp... Jūs usp... pe. Usp... Usp... Viktoras. Usp... Vi... Pats pihieskas pradėjo naują kolekcionavimo rūšį, kurie ir pavadinimo jokio. Tai ką iš čia kolekcionuoja? Dinosaurus. Nu bet kad čia nieko naujo, yra individų, kurie ten kolekcionuoja dinozauro kiaušinius, dinozauro dantis, dinozauro kaulus ir, kit, ir... Kit, kitas, nuo kitas fosilijas. Tai. Jo, jo. Ne, nu, jis mane netaip suprato, jis renka politikos dinozaurus, gyvas politikos mumijas. Suprantate? Ir surinko jau neblogą kolekciją. Pirmąjį į lentyną padėjo Artūro Paulauskas. Nuvalė ten nuo jo dulkės, padėjo lentelės su historiografija, sukvietė visus darbiečius, kad pasidomautų, kas šitoks. Ir dar pats pabuvo gydu. Tai čia rimčiausia kolekcijos fosilyje? Nesurado dar dvi didesnės senienas - Vagnerio ir Žemelį. Ateikit, sako darbiečiams Viktoras, žiūrėkit, va šitos vatmumijos jos dar Lenzbūrgiui tarnavo, o pas mane dabar vat lentynoj guly. Ateikit, sako jisai darbiečiams, paskaitykite, kas ant lentelės privagdarijos parašyta. A parašyta, vaikas, gyvenims geriai, sako Viktoras. Tai taip ir viskas? Ne, ne viskas. Eina Viktoras antikvariato turgelėje prie pravsąjų rūmų ir žiūri, kad šalia visokių senų Vilnius fotografijų ir samovarų guly. Mazruonio mumija. Nu ir Viktoras ją pasiima, sako, o, tiks man dar į kolekciją. Ir nešasi paprašę šitą mazruonio mumiją, eina į darbtuvės, kad ant lentelės užrašą padirb padarytų. O mėgino, kas nori sivertinti, Viktoro kolekciją. Nu, ar brangi? Aš supratau, kažkas. LTSR laikais buvo išleistas toks pašto ženklų serija, Broliškosios Respublikos. Tai šiandien kainuoja 8 eurus. Net 8 eurus. Tai vad Viktoro kolekcija mumijų. Nedaug pigesnė.